Sveiki. Šiandien norėčiau pristatyti Jums Emilį Vėlyvį. Gimė jis 1979 metais Vilniuje. Tapytojas ir kino režisierius. Baigė Vilniaus dailės akademiją. Kuria muzikinius klipus, dirba reklamoje ir, žinoma, visuomeniai yra gerai pažįstamas kaip kino režisierius, kažkada tapęs žinomu su savo trumpo metro filmu pavadintu Mat Tvajų. Na, o šiaip jau, suprantama, visi jį pažįsta iš tokių filmų kaip Zero ir Zero 2. Internetas, įvedus jo pavardę, pateikia daugiau kaip 27 tūkstančius rezultatų. Man Emilis imponuoja tuo, kad kryptingai ir talentingai Lietuvoje kuria žanrinį kiną. Todėl šiandien aš noriu pakviesti jį pasivaikščioti Kauno klinikų požemiais. Pasiruošę? Taip. 1, 2, 3, einam. Fucking shit. Sveikas, Emilis. Sveikas, gyvas. Žinai, nesugalvojau nieko geresnio, kai pasikviesti pasivaikščiot Kauno klinikų požeminiais tuneliais. Jau šalta. Labai originalus sprendimas. Pabandom? Pabandom. Tai šitas tunelis, jis iš tikrųjų veda tiesiai į lavoninę. Čia kito tavo filmo siužetas galėtų būti. Tai pasižiūrėsi šitą tunelį, kokią istoriją galėtum taip ekspromptu. Nu, jis pagangamai šviesus, tai matyti šviesiai būtų istorija. Apie meilį. Šilta tokia. Matai, tos meilės visur gimsta, užuomas be susir būna. Ar teko kada mergaitę traukti tunelį? Tunelyje? Jo. Man neteko. Tau teko? O kur tu mokėsi? Univerį? Taip. Univerį pas mūsų akademijoje irgi buvo tunelių, tokių katakombinių. Dailės akademijoje. Mes ten vedžiodavom. Mergaitės pasižiūrėti. Tu turi daugiau patirties už mane. Ten ir tokios gražios freskos, nerestauruotos. Ir mes vedžiodavomės ten mergaitės pasižiūrėti, patys pasikultūrinti. Nebijodavot? Ne. Man atrodo, tu kažkur esi sakęs, kad svarbiausia, kad filmas kalbėtų apie laisvę, laimę ir meilę. Taip. Tu vis dar laikaisi šitos nuostatos. Aš nežinau, čia ar laikausi kaip už kažko, tai, bet aš pastebėjau tokius kaip tokie pažintiniai, mano galva, veiksniai filme, be kurių filmas negali organizuoti žmogaus pagrindinės tokios žiūroviškos satisfakcijos, ko jis eina į kiną, ne? Jis eina pamatyti, tarkim, arba tragediją, arba komediją, išgyventi tam tikras emocijas. Ir būtent vat, meilė, tai tos vat, tokios vertybės, meilė ir laisvė jam suteikia tai, kad jis vat, ir eina patirti tą vat, tikrovės iliuziją. Ne? Nes šitos vertybės veda į tai, ko žmogus, bet žmonės, ne, aplamai žmonėje, siekia labiausiai. Ko siekia žmonėje labiausiai? Siekia ko gero pripažinimo, kad tave pripažintų, priimtų bendruomenė. Dar apsakščiau, ko žmogus siekia gyvenime? Sargi? Laimės. Būtent. Ne? Ir sąlygos būti laimingam, kokios yra? Tu žinai, žvelgiant į žmonės, man kartais atrodo, kad jie nelaimės ieško. Jie nelaimės ieško. Jie negali. Jie vargo ieško, jie kalėjimo savo ieško, iš visų jėgų ieško savo kalėjimo, ne? Tai interpretuoja, žinai, metaforą metė, ne? Bet principė, jisai savo nelinki nesėkmės, nelaimės. Tiesa, savo nesėkmės, sėkmės. Tai. Galbūt teisingiau pasakyti, kad sėkmės jie. Sėkmė kaip irgi sąlygai laimė. Aš turiu menį, kad... Nes mes jį klausim, kaip sekasi? Taip. Mums tai labai svarbu. Arba pažiūrėk, bet kurio šventėse, ne, tarkim, arba laimingai sakoma, ne, taip. Sėkmingai tau, būk taip. Drūtas, būk sveikas, ir taip, panašiai. Taip, taip. Tai va tie dalykai. Bet iš principo, vat, ko eina žmogus į kiną, ne, jisai kaip vat, šita vat, laimė, sakykim, savoka, ne, vat, laimės kategorija jam yra kaip ir pati svarbiausia einant į kiną ir ją patiriant. Ne? Principė, jeigu filmas nekalba apie meilę ir laisvę, ne, jisai sunkiai suras savo žiūrovą. Nes kiekvienas filmas turi savo žiūrovą. Be jokios abejonės. Ir kuo jisai, kaip ta, sakant, vis tik esmė yra pati mintis, nešnekėti apie meilę ir laisvę. Nesvarbu, laisvė gali būti piniginė išraiška, pinigai vienai per kitaip, tai yra laisvės, tai forma, ne?
Meilės lygiai taip pat, tarkim, jeigu šnekant apie meilę, yra įvairiausios formos. Ir jeigu mes nekalbame apie šitas vat, svarbiausias vat, žmogaus kažkokias vertybės, ne, mes niekam negalėsim jam suteikti laimės arba nelaimės pojūčio. Mes negalėsim pasakyti, ar herojus, tarkim, yra laimingas ar nelaimingas, nes nuo tų laimingo, nelaimingo pojūčių mes galim daryti dramą. Supranti, kitaip tariant, žiūrovai, yra nemiškų filmų, ne, jie patys yra nesėkmingiausi, kur tu žiūri, nesupranti, kam tie buvo pastatyti filmų. Čia tai, kur niekas nevyksta. Kur žinutės, jokios žinutės neperduodama, kitaip tariant, arba ta žinutė ant tiek, jinai yra nu, nedramaturgiška, nes kinas be dramos jis yra ne kinas. Tai galima rašyti tada knygą, galima rašyti piešti, galima kažką daryti, bet kine turi būti drama, vienai par kitai. Nėra tada, nėra kino, nėra prasmės jį daryti. Tu netiki, kad gali būti toks dadaistinis. Yra tokių filmų, yra, bet mano galva tai yra, nu, nevykė filmų. Andžejus Vaida yra sakęs, kad filme privalo būti lavonas. Aš nežinau, jeigu... Tai yra užaštrinta turi būti situacija. Turi būti situacija lemtinga. Kiek lemtis va, tau yra svarbus elementas? Lemties momentas, jisai apskritai kalbamas arba gyvendinamas istorijai, arba kaip idėja, ne? Nu, tarkim, vat Tarantinas labai mėgsta vas žaisti, ne, su fatališkumu. Jisai vat pasiima, ne, ir svarto tą fatališkumą ir stebina žiūrovą. Wow, tai pažiūrėk, iš tokios būtinės situacijos taip išvarto, kad kartais, nu, taip atrodo neįtikėtina, ne? Čia yra jo metodas, čia yra būtiškumas. Taip, jisai vat sugeba tą padaryti. Kaip dramaturgija, kaip lemtis, aš nežinau, nu, čia Tarkovskis tą analizavo, tarkit, labai stipriai. Bet, o tau patinka Tarkovskis? Jis yra unikalus režisierius tuo, kad jis ant tiek yra lėtas, jo, mano gal dramaturgiškai lėtas, jis labai lėtai stebina. Nes drama tai yra, nu, kitaip tarp, vartimas gerojaus, ne, iš laimės į nelaimę. Ir sugebėjimas vienai per kitai patraukti žiūrovą. Bet kaip be būtų, jisai tai lietai darydamas, tu vis tik ištempi žiūrėdamas visą filmą. Na gerai, tada pats įdomiausias klausimas. Tavo mėgstamiausi režisieriai. O, čia taip. Jau yra daug iš tiesų. Daug? Daug. Daug. Nuo Kurosavos iki Tikverio. Tu prasme, visam šitoj panoramą. Bet tave vis dar galima apgauti? Aš esu iš tų tipų, kur filme po 5 minučių bandau nuspėti pabaigą. Aš esu iš tų. Tai kitiems žmonėms tai nėra labai svarbu, bet jeigu man po 5 minučių jau aišku, man tiesiog tampa nuobodu. Reiškia, tam tikrą prasme, tu ir scenaristas kartu dar. Nes tai yra ir scenarijos dalykas, ne vien režisūra. Ne vien. Nuo ko tu paprastai pradedi, jeigu taip galima pasakyti, rašyti filmą? Kas tu būna pradžia? Akstinas? Impulsas. Įvykis. Koks? Nežinau, pagal idėją. Tarkim, ateina idėja. Ne? Padaryti filmą tą ir tą temą. Nes tau tuo metu skauda dėl to. Ir tu ieškai įvykio, kuris galėtų sukrėsti personažus. Tarkim, pakeisti jų status quo. Ir pagal tai organizuoja visą fabulą. Ar tu improvizuoji filmuodamas? Jo, aš priešingai negu kai kurie režisieriai Lietuvoje stengiuosi neiliustruoti scenarijus. Nes režisierius kartu dar yra ir savotiškas, na, armijos generolas. Jis nėra vien kūrėjas, jis turi suvaldyti milžinišką minę žmonių ir taip, kad jie dirbtų vienam tikslui. Tau kuri šito darbo vieta, na, vadinkime taip, vadovavimo filmui vieta, kuri tau yra pati sunkiausia. Kas yra geras režisierius? Tu man pasakyk. Na, aš tave pirmą paklausiu. Žmogus, kuris tiksliai žino, kaip įgyvendinti jo idėją. Kine. Kieno idėją? Scenarijus. Jo paties idėja, taip. Nu taip, bet tiksliai žino, ką jisai žino. Tiksliai jis žino, kaip tai kaip padaryti. Surežisuoti, taip. Ne? Bet tai reiškia, tai jis žino, to jisai geras režisierius? Kadras. Jau. Nežinau. Na, aš tu atsakyk, va, pabandyk atsakyti, aš atsakysiu, kas yra geras žurnalistas, arba laidos vedėjas. Žodžiu taip, jeigu aš neatsakau dabar, kas yra geras režisierius, aš esu blogas žurnalistas, gerai? ne tokia logika. Gerai, aš priimu, visiškai, man tinka. Tuoj, leis man pagalvoti akimirką.
Čia nėra lengvas klausimas iš tiesų, nes daugelis taip, nu, kas yra režisūra, ne, klausia, kas yra aktorinis, kas yra... Nu... Tai yra žmogus, režisierius, geras režisierius, tai yra žmogus, kuris manyje gali žiūrovę sukelti tokias emocijas, kokias jis nori sukelti. Pasitelkdamas aktorius, vaizdą, pirmą planą, antrą planą ir panašiai garsą, sukelti manyje, kuris žino, kaip kažkokią idėją, kažkokią mintį nunešti iki žiūrovo ir kad jame tai sudygtų. Man atrodo, kad čia yra geras režisierius. Taip, mano galva, žinok, lygiai taip pat, ką tu vat pasakėjai, tik ilgai ir aš galiu pasakyti vienu sakiniu. Geras režisierius yra tas, kuris moka įdomiai papasakoti istoriją. Viskas. Jeigu tu moki ir sugebi papasakoti įdomią istoriją, tai daugiau nieko nėra. Tu pasakoji istoriją. Gerai, tai po mano atsakymo tu dar kalbi su manim? Kalbu. Einam toliau. Ar einam tenai? Čia taip šilta? Einam į didesnį koridorių, šiek tiek platesnius vandenis pabandysime. Klausyk, juk tu pradėjai kaip tapytojas. Aš ir esu tapytojas. Tu ir esi tapytojas. Tu vis dar tapai? Ne. Ir tu vis dar tapai? Ne, netapau. Kodėl? Todėl, kad dažai sušalo. Išdžiuvo. Ar tai sąmoningas pasirinkimas, ar tu tiesiog, na, jauti, kad dabar ne? Aš manau, kad sugrįšiu. Aš vis tiek, aš prigimtį tapytojas. Man teko matyti keletą tavo darbų, porą autoportretų. Autoportretas tai dėl to, kad pats savo kaip modelis visada esi po ranka, ar tau įdomu stebėti save vis dėl to veidrodyje? Bet ir išnekant, tai praktiškiausia yra už tai, kad modelis, na, pač, aš gyvenau, kada mokiausi provincijoje, su tais modeliais buvo problemas, o veidrodį pastatyti yra paprasčiausiai, tai pasistatai veidrodį ir drožysi. Tavo kai kurie kūriniai yra publikuojami internete ir aš ten radau vieną tokį komentarą. Kažkas turėjo sunkią vaikystę. Turėjai sunkią vaikystę? Ne, tuose aš nežinau, su ko lyginti. Man atrodo, visi mes praėjėtas vaikystės bajavis. Apsistai, ar tu turi tokią savybę tyčia šokiruoti publiką? Man atrodo, jeigu tu šokiruoji, tai jau tai aplamai jau yra tyčinis veiksmas. Ne? Ar tu tirštini spalvas? Tirštinu. Tirštinu, nes lengviau kalbėti simboliais. Simboliais kalbant visada tu sutirštini. Nu, tarkim, netgi metaforom kalbant, tai net tu visada sutirštini. Nu, tarkim, Kubriko kalba, ne? Jinai yra sutirštinti. Kine, jo? Tarkim, Otto Dixo tapyboje, ne? Jinai yra sutirštinti, jo? Irgi autoportretų meistrės, ne? Tai va, čia mano panašios va, sielos yra menininkai, ne, kurie va, kalba panašiai kalba. Kiek tau svarbi žiūrovo nuomonė apskritai apie tavo darbus? Kaip ir kiekvienam menininkui, kaip ir kiekvienam kurie yra svarbi kažkokia vis tiek, nu, kiek ten skaudina patį žiūrovą, ar ten, tarkim, nepriklausomai nuo srities, ar jisai būtų dailininkas, ar būtų muzikas, ar literatas, ar... Ar kinošnikas, jisai reaguoja. Tik tai, aš manau, kad kai jau tu pagimdėjai kūrinį, ne, išleidai į pasaulį, tai leisk tu jį ir išjuokti jau. Duok tu ir pasijuokti žmonėm iš jo. Nes jis jau gyvena savarankiškai savo gyvenimą ir tu, man atrodo, jau nei tu jį apsaugosi, nei jis turi pats išlikti. Kitaip tariant, jeigu... Perdėtas jautrumas savo kūrinio atžvilgiu, jisai, nu, man atrodo, visiškai neveiksmingas tau pačiu. Tu gali žiūrėti savo filmus? Aišku, galiu. Bet praėjus tam tikram laiku. Bet čia dėl labai tokių paprastų dalykų, kad tau tiesiog atsibosta bemontuojant. Nes tau viskas yra ant tiek žinoma ir prieš premjerą tu tiesiog negalėjau įžiūrėti, štai, kad tau jis yra blogas, prastas, nuobodus ir taip ir panašiai. Ir tu po kiekvieno filmo tu prisiekiai savo, kad tai yra paskutinis filmas, kurį tu statyti. Tai visą tai. 0-2 kol kas paskutinis. Na jo. Dabar dirbi su kokiu nors filmu? Pasirašymą turim.
kaip čia atsitinka, kad mes dažnai sakom, kad labai blogi reikalai lietuviško kino yra, labai blogi reikalai. Ar mes čia savo įsikalėme galvą ir tai yra nesąmonė, ar tau irgi taip atrodo? Jeigu manęs klaustų bendrai paėmus, kokia yra Lietuvoje kino situacija, tai aš palyginčiau su Cuksvangu. Žinai, žaidi šakmatais. Cuksvangas yra situacija, kai priešininkas tau sugeba sukurti tokią situaciją, kai tavo visi įėjimai yra tau nenaudingi. Tai čia Lietuvos kino taip. Situacija. Taip, kada tu kartais dedi ant tiek daug pastangų, kurie iš principo yra tau nenaudingi, netgi pačiam kinui. Tai kame problema? Rinka pati. Na, kultūros nėra, tradicijų nėra, mokyklos nėra. Betgi kūrė filmus. Bet tu galvoji ryti, kad Serbijoje Kusturica iškrito iš dangaus? Galvoju. Iš niekur nieko. Aš ne? Galvoju, kad Kusturica iškrito. Ir Larsas von Trieras Danijoje, taip tokšt iškrito. Ne, Larsas von Trieras Danijoje neiškrito iš dangaus. Ten buvo tradicija kino mokykla stipri. Jau nuo 20 amžiaus pradžios. Bet ir su Bregovičium, Karažličium, ne, ir su visa kita kebra, kurie puikius filmus Serbijoje, ne, arba tarkim, nu, visoj buvusi Jugoslavijoje. Ne. Aš tai galvoju, kad Kusturica jokių filmų nekuris, tiesiog filmuoja realybę. Čia tai Felinis irgi lygiai taip pat, kaip jis nekuria. Jis ekranizavo savo sapnus. Kas? Felinis. Felinis buvo, tarp kitko, labai geras piešėjas. Taip. Ja. Jis užsidirbdavo piešdamas, jis iš to gyveno ilgą laiką. Jisai dirbdavo piešdamas. Amerikiečių kareivius piešdavo ir iš jų pinigus gavo. Jo, bet įdomiausia tai, kad jisai pirma nusipiešdavo personažą, ja? O paskui eidavo į Romos gatves ir jo ieškodavo. Čia Felinis, čia nu, fenomenas. Ja. Bet matyt, nu, Romos gatvės gali pasiūlyti ant tiek daug personažų, kad jis galėdavo išsirinkti. Mūsų castingas yra skurdesnis. Gerai, mūsų castingas šiek tiek skurdesnis, mes maža šalis, bet ar yra kažkokių tai objektyvių priežasčių tavo supratimu, kurios trukdo įskleisti kūrybinės galės maksimaliai? Būtis, jinai daugiausia apsprendžia vis tik, kai būtis apsprendžia būti, tada ir prasideda. Ar yra bent vienas lietuviškas filmas, kuris tau patinka? Yra. Koks tai? Banalu, bet bus niekas nenorėjo mirti. Mano galva, tai yra pirmas ir, gal, man, ir paskutinis lietuviško žanrinio kino pavyzdys. Stiprus, stiprus, stiprus pavyzdys. Kaip jau būtų keista, kad jis kelintų metų, 76 ar 67. Ne, gal 60. 67 metų ir iki šių dienų, bet tarkim, bet Tadas Blinda padarė vėl, ne, žanrį. Tikrai, padarė žanrą, tai pažiūrėk, kiek metų. Patiko tau Tadas Blinda pradžia? Žinoma, kaip žanrinis filmas, iš tiesų, ko jau senai reikėjo lietuvių kinematografijai, va tokių va, pavyzdžių. Ir šaunuolį, kad kebra paėmė, susimėtė, padarė, gyvendinė. Su dideliu respektu. Ploju katutėm ir sakau, darykit dar. Blinda 2. Tu skaitai, laikai save skaitančių žmogumi ir jeigu skaitai, tai ką? Įvairia labai literatūrą skaitau ir aš save biškį taip lenkiu kartais į kampą, prie sienos spaudžiu už gerklės paėmęs, kad vengiu aš grožinės literatūros. Vengiu, nors man reikėtų jos. Aš pasijaučiu, kad man jos reikia, bet aš jos vengiu. Matyt čia, sakau, jaunystį. Atitinkamai paėmiau ne tas knygas ir paskui gavosi tiesiog inerciją. Ir kai žmogus pripranta, jis paskui tiesiog to nenori. O kokias tu paėmės? Aš paėmėjau istorinės. Tos faktų. Ir man jos labai tiko ir lipo, ir man patiko nu, pačiam. Ir paskui tiesiog organiškai nuo istorinio perėjo prie filosofinių. Ir taip ir gavosi. Ir taip liko pas mane tokie, pakankamai tokie skylė, kurie reikėtų kažkokiu būdu užpilti vas grožinės literatūros. Ar tu klausaisi dialogų gatvėje? Jo. Jo. Bet aš dažnai, žinai, kaip dar darau, kad tarkim, neieškau, kaip pasakyti, žinai, bet, pavyzdžiui, Sezanoje, ne, reikėjo gamtos, jo? O Picasso'ui nereikėjo gamtos.
Picasso reikėjo kultūros. Ne? Tai aš kartais jau nebūtinai klausau turgai ar troleibuse ar gatvėje tų dialogų. Man kartais užtenka žiūrėti filmą, ne? Ir sujungti dviejų ar trijų skirtingų filmų dialogus į vieną. Žinote, daryti tokią eklektiką savotišką. Kad tu turi idėją, ne? Tau reikalingas labai geras tekstas, ne? Tu pasiimi iš vieno filmo vieną dialogą, tu pasiimi iš ten tą. Tu, aišku, interpretuoji savaip, ne, sujungi. Tu duodi tą... paduodė tą kalbą tam personažui ne, ir jam labai labai tas limp. Kitaip tariant, tai yra Picasso metodika, mano gal. Jisai, nu, jis nekopijavo, jisai jau ėmė iš kultūros, jisai jau darė kultūrą. Man atrodo, kad Picasso ir sakė, kad prastas menininkas plagijuoja, geras menininkas vagia. Čia Tarantino labai. Picasso. Jis pirmas. Ja? Kodėl tu susidomėjai būtent tokiais žmonėmis? Kodėl tavo filmai daugiausia yra apie kriminalinius veikėjus? Kad man atrodo, kad taip, man pačiam yra lengviausia pasakyti tokiai formai istoriją. Kriminaliniai formai turim. Nes kažkas gaudo, kažkas bėga, kažkur gal labai turi labai gerą tiesiog panoramą parodyti įvairias skirtingas spalvas. Ne? Bet kurioje dramoje, tarkim, bet kriminalė man tai darosi lengviausia. Jeigu taip kalbėt apie tavo filmus, kaip tu žiūri į politinį korektiškumą? Na, kas ten nekorektiškai? Kaip tu žiūri į toleranciją? Politikai? Mažumoms politikai. Man atrodo, viskas filme yra aišku, kaip aš žiūriu. Kas ten neaišku, tai ten galima... Dėl leksikos daugiausiai, žinai, aš ten turėdau priekaištų. Jeigu mes visi susitartume, tai galėtume sugrįžti prie natūralaus kalbėjimo, kaip tai yra Hollywood'e tam pačiam, kaip tai yra Europos kine. Aš nežinau, daug iš tiesų yra versijų ir netgi ne vieną kartą buvom galvoję, dėl ko pas mus nenatūraliai skamba tas... ta kalba. Dėl, gal dėl pačios mūsų lietuvių kalbos? Abejočiau. Abejočiau. Visokių yra versijų, ne? Ir pirmiausia mano galva buvo, bet taip jau labai labai apibendrintai kalbant, tai buvo dėl to, kad mes naudojam kine literatūrinę kalbą. Literatūrinę turėjom, nešnekamą literatūrą. Nes mes esam tekstų žmonės, ne, verbaliai, ne, tu rašai tekstą ir to paskui žmonės išmoksta tekstą, jo, kaip teatre daro, ne, išmoksta tekstą, ir jisai sako tą, vat, tarkim, kine atėjęs, vat, išmokė. Dėl to ta improvizacija leidžianta, ne, daryti aikštelį, jinai tau ir suteikia tokio, nu, gatviškumo, ne, tokio būtiškumo, tokio, nu, betarpiškumo tarp mūsų, ne, vat, nu, vat, kad tu užmirš tą kamerą, tu užmirš tą žiūrovą, tu užmirš tą, nu, sakyk tu savo žodžiai. Tu būdavai linkęs rinktis jau paruoštus aktorius, ar jeigu geras tipažas, tu gali imti žmogų, kuris yra ne aktorius? Jo, aš matai, kai dailininkas esu, ne? Tai man ta vizualioji pusė, jinai šiek tiek artimesnė. Tai jeigu tipažas jau atitinka savo svorio kategoriją, žinai, pagal mordą, jo, ir man jo reikia, tai aš tada bandysiu įimti ir iš jo padaryti tą personažą. Jeigu man nepavyksta, tada aišku, įmės aktorius, nes, nu, aktorius, nu, taip, žinai, technika. Ir tokiu gerą ir kadro kompoziciją ir visiems kitiems dalykams dailininko patirtis, tapytojo patirtis labai pravertė, ar ne? Man atrodo, gal vienintelis paišausi kadruotis lietu. Paišaisi? Tai aišku, aš visą, pas mane knyga va tokia būna. Visas filmas nupieštas, storyboardas pilnas. Visas pilnas. Tai gerai, tada pabaikim mūsų laidą ten, kur pradėjom. Ir jeigu gali, papasakok man, kokį paveikslą kine tu dar norėtum sukurti. Oi, o, čia šnekilik, tai aš dabar statyčiau paskutinį filmą. Ne. Ateityje norėčiau padaryti tikrai labai sunkaus žanro filmą. O sunkus žanras yra kas? Nu, tokia žoska tragedija. Tai palauk, čia iki šiol buvo komedijos, taip? Jo, mano galva tai buvo komedijos. Toks ir nu, ironizuojančios, ironiškos. Nežinau, labai sunku matai išneikėti apie tai, kas bet tau ateina į galvą ir kas jau yra susiformavę. Tai dar, žinai, tokia efemeriška labai. Būna, kad vaizdai stovi prieš akis, jau būna. Jau tokias mintys, žinai, kad vat apie šitą vieną ar kitą temą, vat jeigu aš ją pasiimčiau, tai aš ją padaryčiau vat taip, vat, nu, vat, kitaip šiek tiek.
pasunkinčiau, stipriau kažkaip. Bet šiaip drama. Šekspyrišką nori padaryti dalyką. Jo, bet aš visada darau dramą. Aš manau, kad kaip mes ir vėl grįžtam prie pokalbio pradžios, kad kinas be dramos yra jau ne kinas, manau. Ir be meilės. Be meilės, be laisvės, pavyzdžiui. Emili, ačiū tau labai. Tai nėra už ką. Tu nesustok. Šito nori tau. Tai ir tu nesustok. Tu kitą kartą nesives manęs taip giliai. Noriu palinkėti visiems žiūrovams, kad neužmirštų lietuviško kino ir kas kart, kai atsiradusi kino teatre, aplankytų. Ir įvertindami kažkaip paskatintų tos kino kūrėjus daugiau jo daryti, gaminti, kurti. Kad koks jis bebūtų tas lietuviškas, bet jis yra savas. Jis artimas mūsų, kaip ir visa kita Lietuvoje. Tai tiek. Ačiū labai Ryčiui ir dviems puikiems operatoriams, kurie mus šitaip nutraukė, nufilmavo. Tikiuosi, mes su savo didelėm širdim ir sielom patekom į kadrą. Ačiū.